Labas internetai. Čia kitoms. Kaip gyvena žmonės? Nes aš tai gerai. Laikas bėga, bėga greitai, vis mažiau lieka ilgai, iki ilgai lauktos vasaros. Šį savaitgalį buvau Londono centre ir pamačiau tokią renginį. Žmonės šventė užgavinės. Rusiškas užgavinės. Truputuką filmuotos medžiagos turiu, pasižiūrėkit, kiek ten žmogų buvo. Londono centre rusai normaliai užsiėmė, ne? Kiek pamenu, Lietuvoje lietuviams nebūdavo tokia svarbi šventė užgavinės, o rusams, kaip matau, yra. Nes jie buvo net tą televizijos tiltą padarę su Maskva, su Rusija. Tiesiogiai, nu tipo, žinai, kai per Skype pasiskambini ir su kamera kalbi, nu tai jie irgi, bet visą aikštę filmavo. Aišku, ne tik rusams tai buvo pramoka. Visgi jau Londono centras. Ir buvo va dar tokių senelių iš 60-ųjų metų. Taškėsi visus linksmino žiūrovus. Va, tokios naujienos pas mane čia. Nieko naujo, nieko gero. Saulės nėra, vėl ruduo. Žiūrėkit, ką mama nusipirko. Babuškas. Vieną girtą. Dėkui, kad praleidot savo brangų laiką. Lauksiu komentarų, įvertinimų. Ir sakau, iki.